reikės taip prisiminti, kad nuvartėjo iš tiek pasitinti 1000 sniego pirmasis sezono varžybas. Pirmas sezonas startas jį pakvietė vilniečiai, vienas visų laikų klubas pakvietė į savo turės varžybas. 21 parašė ir organizatorių interviu ir nugalėtojų mano laikas tikrai. Organizuotos tai jos yra trečią kartą, tiksliau ketvirtą kartą, 4 VD pavasaris. Ir trečią kartą tokiu, ta prasme, tokio pat pobūdžio varžybos, kada jos buvo padarytos labiau žiūrovam, labiau televizijai, kad galėtų pamatyti žmonės, ką veikia tie, kurie vairuoja bekeliai visureigius. Tai šiemet dalyvaut buvo pasiryžę 17 ekipažų, užsiregistravo 12. Gaila, kad nedalyvavo dar vieno kategorijos dalyviai. Matomai oras atbaidė ir kitus. Jeigu pernai dalyvavo 25 ekipažų, šiemet 12. Oro mes negalėjom prognozuoti, tiesiog bekelės čempionatas Lietuvos prasidėjo šitom varžybom. Oras buvo toks, koks buvo, o smagu, kad atvažiavo patys atkakliausi žmonės ir dalyvavo. Ruošiam, kaip klubas ruošia, kaip ir visi klubai tie, kurie organizuoja, savo jėgom, savo fanų jėgom ir vertinam iš tikrųjų pačias trasas, tai jos sudėtingos, labai sudėtingos buvo, dėl to, kad buvo ledas. Ir taip, tokia specifika būna retai pas mus, nes ledo praktiškai prieš 2 metus organizuotose varžybose buvo ir šiemet. Visi sakė, kad sunku ir aš sutinku pilnai, nes vieno ruožo neįveikė nei vienas ekipažas. Buvo daug ledo ir tiesiog nebe po ledu buvo pelkė, tiesiog per daug rizikos automobiliam, jo labiau, kad tai tie, kurie važiavo pirmi, jie taupė automobilius, savo techniką kitiem ruožam. Todėl, kad prieky buvo visos varžybos ir sugaištas laikas ir turbūt patirti tie, reiškia, pažeidimai būtų neleidę toliau siekti rezultatų. Šiaip tai labai norėčiau padėkoti sportininkam iš Tauragės, iš Žemaitijos, kurie atminė tokių orų ir ryžosi dalyvauti ir puikiai pasirodė. Dalyvavo šiaip iš Kupiškio, Vilniaus, gaila neatvažiavo Panevėžys, kauniečių vienas ekipažas, vat ir alitiškiai, šiaip tokia plati geografija, bet tie, kurie ryžosi, tai yra jau ne pirmus metus važiuojantis. Laimėtojai taip, tarp dviejų kategorijoje kupiškienai Alvianas Murnikovas ir Naglis Čepelis, antri Paulauskas ir Marteckas vilniečiai, autofanų ekipažas Vilius ir Ruskauskas buvo treti, o tarp trečiojo kategorijoje pirmi broliai Šipkauskai, Tomas ir Darius, antri tauragiškiai Venskus ir Valentinavičius ir treti Vilniaus visureigių klubo atstovai Richardas Malaiškas su Remigijum Janušiu. Tai šitam sporte labai daug veiksnių, kurie turi įtakos SR įveikimui. Tai ir automobilio, kaip minėjau, paruošimas ir galbūt patirtis ir taip pat komandos Mes seniausiai važiuojantis kartu. Mes vaikai 4 metai, nekeičiantis pozicijos. Jisai vairuotojas, aš šturmanas. Manau, kad pakankamai daug susižaidė ir su tuo automobiliu, kai pradėjom, taip ir važiuojam. Ir pakankamai gerai jį pažįstam ir iš techninės pusės, ir jo savybės. Ir ta pasi, davedė, manau, kad jį tobulai. Esam padarę viską, kas įmanoma. Ir prieš kiekvienas varžybas, ta prasme, gan rimtai. Jisai būna patikrinamas, paruošiamas, kad jokie smulkmenam mums nesutrukdytų nepabaigti.
O kiek laiko ir pinigų reikia pasiruošti varžybom tokiom, kad vat būtent va, kaip jums užimti pirmą vietą? Na, manau, kad pinigų tai ne vien mūsų, bet ir visų kitų dalyvių, jeigu paklaustume, tai jie turbūt jau seniai baigė skaičiuoti sąmatas, kiek tie automobiliai kainuoja, nes tai iš tikrųjų nemaži pinigai, bet jie, tie investuoti pinigai į tą hobį, tą užsiemimą, jie atsiperka su kaupu. Tom emocijom tais. Jeigu teisingai investavai ir, ta prasme, supranti, kaip važiuoti ir ką daryti, paskui ne taip brangiai kainuoja. Tai jau. Kuras startinis mokestis ir praškai automobilis nėra laužomas. Jeigu tu pasirinkai teisingą koncepciją ir jisai davės tas iki galo, kai darai bandymus, tada taip, bet irgi neteisingas požiūris, kas daro bandymus varžybose. Reikia automobilį išsibandyti prieš tai, kažkur tai, o tada važiuoti varžybą. O kai tu, per daug varžybų yra, kad jį išsibandyti, tą automobilį, tai manytumėm, kad tai yra. Na, o kaip vertinat būtent šios dienos trasas? Na, iš tikrųjų, tai mano organizatoriam truputį pakišo žiemą koją, nes praktiškai pernai irgi 4VD pavasaris metu buvo žiūrovų ir dalyvių, kurie vaikščiojo su trumpom rankovėm marškinėliais. Vat, tai šiandien aš nemanau, kad bent jau nors vienas galėjo taip apsirengęs pasirodyti trasoje. Va, o kaip ir Tomas minėjo, tai iš tikrųjų, tai galbūt pirmą kartą visiems mums teko išbandyti savo automobilius tikrai tokiam žieminiam sąlygom, kur buvo ir ledo, ir lyčių, ir purvo neužšalusio, ir sniego, ir vienu žodžiu tokia mišrainė. Visi vienas tai važiuoja biudžetiniu variantu, tos padangos, kurios turi, visi tai yra purvinės, jos yra netinkamos, sniego, ledo, jos yra slidžios. Ką ir matėm, kad bandos automobilis buvo sudaužytas, dalinko, jis ne patys pavojus, Jo, kai kurios vietos automobiliai buvo nelabai valdomi, jeigu išvažiavus ant ledo, tai kabinomės visais keturiais. Na ir pavyzdžiui, kaip jaučiatės būdami nugalėtojai, galbūt? Smagu jaustis nugalėtojais, bet tai jokių būdų negalima atsipalaiduoti, nes šiandien iš tikrųjų mes matėme tikrai aršią kovą ir tikrai tai buvo, tiesiog gal mums šiandien nusišypsojo fortūną, kitą kartą gal nusišypsos mūsų konkurentam ir Sezonas tik prasideda, dar viskas prieš akis. Prieš akis ir, ta prasme, darysim viską patikėjai. Nu, galėjus, aišku, kad tikrai smagu, bet tai jokių būdų, sakau, negalima atsipalaiduoti. Buvo akivaizdu, kai norėjosi mest viską, nusispjauti ir maždaug važiuojam viskas, bet, nu, susikopi ir randi savyje jėgų ir pabaigi tą ruožą. Ir kaip rodo patys rezultatai, tai yra visai neblogai.